Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Politiko išpažintis. Na ir mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, socialdemokratų frakcijos atstovas, gerbiamas Nerijus Cesiulis. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, gerbiamas Cesiulis, iš tiesų pradėkime nuo labai konkrečių dalykų, kurie yra aktualūs bene kiekvienam alytiškiui. Tai yra ūkiniai klausimai. Miesto valymas, šaligatviai mikrorajonuose, šviesoforų reguliavimas, projektai, sakykime, žalioji, Jotvingių gatvės, žiedai gatvėse, vaikų žaidimo aikštelės. Iš tiesų klausimų ir problemų apstu. Tai tiesiog galbūt jūs identifikuokite, na, kas skaudžiausia ir ką galima būtų taisyti. Tai iš tikrųjų, tai ačiū, vienas klausimas, nors atsakymui reikėtų pusvalandžio, bet matome mieste pakankamai nemažai gyventojų skundžiasi tam tikrais dalykais, ypatingai pasiruojame to girdėme gyventojų nuskandimų dėl, pavyzdžiui, dėl šviesoforų sureguliavimo, kur nauja autobusų statyti prie Gulvinės, dabar liktai prie pramonės ir mikrorajone nusukimas link Kauno gatvės čia yra, tai prie Bangos buvusios parduotuvės, tai problemų yra daug. Jei jis kažkada tai buvo vadinamas tas kamštis po darbo, tarkim, arba prieš darbą būdavo 10 minučių, dabar jis palygėjo 20 minučių. Tai ar savivaldybė dirba tam, kad pagerinti sąlygas verslo ir greičiau žmonės išvažiuotų ir panašiai, ar mes kad sureguliuojam taip, kad būtų kuo ilgiau. Tai aišku, čia tokie dalykai, kurie žmonės kiekvieną dieną mato, kurie kiekvieną dieną važiuoja, kiekvieną dieną jaučia. Ir be abejo, kreipiasi tarybos narius, klausia, ką daryti, tai mes irgi aktyviai bendrausime su saugaus eismo komisija dėl tam tikrų sprendimų. Vienas iš dalykų, paminėjote pėsčiųjų tokus arba šaligatvius. Pas mus mes ir praeitą posėdį kėlėme klausimą dėl tai, kad turime žvyruotų gatvių, kada mes asfaltuosime tokį sąrašą. Tai yra labai gerai, dabar visiems yra aišku, kad tavo gatvėje bus ten po 2-3 metų, priklausomai nuo kiek bus pinigų skirta. Tačiau su šaligatviais mes neturime jokio plano. Ir dabar bet kuri bendryje, aš džiaugiuosi, kad bendrijos tampa aktyvios, ir bendrijos pirmininkas, kuris garsiau gali sakyti šaukia, jis ateina ir sako, kad mums labiausiai reikia ir savivaldybė puola iš to daryti. Nesvarbu, kad kitur vaikai klampoja per purvą, nesvarbu, kad, pavyzdžiui, tokia kaip Udrijos gatvė, kur tikrai yra problematiška, buvom susitikę su jų atstovais, aktyvų, tam tikros gatvės ir matome, kad žmonės eina per balas brenda, žmonės eina per purvą brenda ir panašiai ir mes ten nedarome. Taip pat buvo paskutiniai mūsų teikimai dėl Kauno gatvės. Kauno gatvėje visas Panemunės mikrorajonas, kuris dabar plečiasi, statosi namai, kuriasi jauno šeimos, ten visai neturi jokio šaligatvio patekimo į miestą. Tai įsivaizduokite, jie eina, kur manau alytiškiai yra, kurie žino vadinamasis sodinukai susodinti, miškų ūkis ar kaip jis vadinasi, kur tuo taku tuo mikrorajonu ir ten, kur net nėra asfalto, nei tako, nei net nepažviruota, nei skalda užpilta. Ir 200-300 namų gyventojų dar padauginus iš 2-3 skaičius, iš tikrųjų yra problema. Ir mes kažkaip tai mes nusimetam į vieną mikrorajoną, galbūt į kitą, galbūt kažkas paprašė, galbūt iš kieno gyvena giminės ar dar kažkas. Tai tos problemos yra skaudžios ir tos problemos iš tikrųjų yra sprendžiamos ir mes jas siūlome, ar valdančioji dauguma nori žirsti ar nenori. Čia yra kitas klausimas. Dėl žiedai klausimai, dabar ir liktai planuojama įrengti 2 žiedus. Aišku, mūsų nuomonė, mes šį tarybos posėdį siūlysime, galbūt vieno žiedo nereikia įrengti ties Ligoninės tvirtovės gatvė, galbūt padaryti vieną žiedą ties Kauno gatvė, nes tarkim nusileidimas iš tvirtovės gatvės į apačią, tas vadinamas Pieninės kalnas, iš tikrųjų yra problematiškas tiek ryte ir labai problematiškas pakilti į viršų yra po darbo, tarkim piko valandomis. Tai galbūt čia geriau yra žiedas, nes tiesiog aš manau reikėtų ne tai, kur nori tarybos nariai, bet aš manau, tai turėtų būti skaičiavimai logiški, turėtų būti pamatavimai, turėtų būti pažiūrėjimai, koks automobilis srautas, kiek žmonės sustoja į vienu ir kitur laukia ir tada priiminėjami sprendimai, ne tai, kad ai, gal čia arba čia. Taip, žiedai labai sutaupo daug laiko ir matome Lietuvoje, kai mes padarėme žiedų, galime sakyti, net žiedų miestas mes vadinamas, tai tikrai mes taupame laiką, žmonės išmoko važinėti, pačia pradžioje buvo problemų dėl eismo, bet dabar yra sprendžiami tie klausimai, tai jie toliau teiksime siūlymus. Taip, Jotvingių gatvė.
gatvė, Žalioji gatvė, tai projektai, sakykim. Jo, tai Jotvingių gatvė dabar, kuris buvo pats toks karščiausias ir po ilgų prašymų, sutartis buvo pasirašyta berods iki 2019 metų, aš nežinau, kaip savivaldybė gali pasirašinėti sutartį į pačią centrinę miesto gatvę, uždaryti remontui 3 metams. Nu, tai yra nei logiškumo nėra, nei geriau meskim visas pajėgas, ką daro Kaunas, meta visas pajėgas į vieną kažkokį zoną ar vieną mikrorajoną ir sutvarko viską. O mes po visur po truputį, tai reiškia, pirmiausia, sutarčių pasirašymo klausimas, kodėl mes pasirašome 3 metų sutartis, kai mes galėjome ir matome, likti ir galėjome su dideliais riksmais ir piktumais, pasidarė tą Jotvingių gatvę. Aišku, dar šalia gatvėj, bet nu, man keista, kodėl nepradedam rekonstrukcijos gatvės balandžio ar gegužės mėnesį, kai šiltas laikotarpis, o pradedam tada, kai pradeda lyti, o ypatingai ši vasara buvo ir šis ruduo yra ypatingai lietingas, pradedam tada ir gyventojai murdame purve. Tai iš tikrųjų čia savivaldybės administracijos klausimas. Ačiū Jums. Socialdemokratų frakcija visai neseniai merui Vytautui Grigaravičiui tarybos posėdžio metu berods spalio mėnesį pateikė paklausimą dėl galimo bibliotekininkų etatų mažinimo mokyklose. Tai yra, kad kai kur iš dviejų teliks vienas bibliotekininkas. Iš tiesų buvo ir bibliotekininkų, ir mokyklų vadovų susitikimas, ten pasisakėte ir Jūs. Tai visgi, na, kokiosgi išvados? Tai vienas dalykas, kad ne tik bibliotekininkai kreipėsi, visiškai neseniai kreipėsi ir buhalteriai, nors lyg tai aprimotas klausimas, nors mes apie tai galėsim padiskutuoti šį vakarą. Tai būtent bibliotekininkai kreipėsi, nes jie pamatė planuojimus savo valdybei rengimus normatyvus, kur iš dviejų bibliotekininkų pagal mokinių skaičių, kai kur lieka vienas. Bet įsivaizduokite, biblioteka yra mokykloje 3 patalpos. Jinai dirba nuo pačių ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro, taip pat dirba ir vasaros metu. Tai kaip vasaros metu išėjęs bibliotekininkai, kas gali vaduoti bibliotekininkai, susirgus bibliotekininkai, kas gali ją vaduoti ir taip toliau. Ir yra, pavyzdžiui, 3 patalpos, kur turi užtikrinti ir saugumą, ir knygų išdavimą, ir periodinius leidinius ir panašiai. Tai ir vyksta ten kompiuterinė, paskaitos vyksta įvairios ir taip toliau, įvairūs renginiai. Tai bibliotekininkai yra sunerime. Tai iš tikrųjų aš matau vieną dalyką, kalbant apie bibliotekininkės, kalbėsime apie buhalterijas, nes buhalterijoje irgi yra problema, kad dabar sujungia buhalterijas ir problema nesisprendė. Pinigų, kiek mes skiriame prieš tai ir kiek mes skiriame dabar, aš manau, kad dar suma bus didesnė. Tačiau Lietuvoje sukūrėme pakankamai nemažai bedarbių, atleidama kai kurias buhalterės. Ir antras dalykas, ir dabar vadovai, mokyklų vadovai, švietimo įstaigų vadovai kreipėsi į mus su prašymu, pavyzdžiui, kaip darželį kreipėsi į mus, kad įsteigtų vieną sekretorijos etatą, kur būtent darželio sekretorius galės vykdyti pusiau buhalterės funkcijas. O nors lygti turėtų prasidėti veikti ir turėtų pradėti dirbti buhalterijos kažkur tai įkeltos į mokyklą, joms dar reikia dabar dirba kažkur pusrūsiuose, kažkuose mažiuose kabinetukuose, joms duodami paprasčiausiai tai popierius, tušinis ir stalas. Tai net skaičiavimo mašinėlės, nei kompiuterio neduodama. Tai iš tikrųjų, ar mes taip, to tikimės iš žmonių, ar mes čia iš jų tiesiog šaipomės iš tų buhalterių. Aš manau, kad yra tikrai daug klausimų ir krūviai ir visa kita, tai buvo sistema gera parinkta. Dabar turime bedarbių ir dabar nemanau, kad turėsime taupimą didelį ir, nu, pažiūrėsime, aišku, po metų galėsime paskaičiuoti tos viščiukus, kiek jų užaugo ir kiek mes sutaupime. Ir dabar yra problema dar darželiuose, tai, nu, tikiuosi, kad po to neatsiras tam tikrų klaidų. Tai, bet čia pagrindas visas, kodėl yra, kodėl taupoma bibliotekininkų, kodėl buhalterių sąskaita, nėra noro padaryti visos normalios švietimo sistemos pertvarkos ir pažiūrėti, kaip iš tikrųjų turi atrodyti švietimo sistema. Tai kol jos nėra, nes tai yra nepopuliarus sprendimas ir buvo liktai valdančios daugumos pačioj pradžioj sakyti, kad mes ją darysime. Tačiau turime situaciją, kokią turime, bijo rinkimą jau po metų ir 3 mėnesių ir manau, kad iki to momento nebus jokios švietimo pertvarkos ir gyvensime taip, kažką vis mažinsime, o naudos turėsime, kol kas nėra aiškumo. Taip, gerbiamas Cesiuli, Jūs dirbate investicijų ekonomikos ir biudžeto komitete, taip pat esate antikorupcijos komisijos pirmininkas. Taigi, paskutinis šioje komisijoje svarstytas klausimas dėl vadinamųjų nekontaktinių valandų apmokėjimo vaikų darželių ir darželių mokyklų darbuotojoms vasaros laikotarpiu. Taigi, tarsi komisija, kartu su paklausiusi švietimo skyriaus, išaiškino, kad iš tiesų, na, tos auklėtojos buvo nuskriaustos ir nuskriaustos
jos finansiškai, tai kada, kada tie pinigėliai gal prieš kalėdas bus ta teisybė atstatyta? Tai iš tikrųjų kreipėsi į mūsų komisiją ir džiaugiuosi ir skatinu gyventojus kreiptis ir nebijoti. Ir kuo toliau aš matau, kad vis daugiau kreipimusi, nes kiekvieną klausimą, kurį kreipėsi gyventojai, mes sprendžiam praktiškai teigiamai. Tai gyventojai atsiranda pasitikėjimas, kad dar yra savivaldybėje žmonių, savivaldybės tarybos narių, kurie gali spręsti ir kurie gali išspręsti tam tikrus klausimus. Tai kreipėsi darželio auklėtojos, kurios vasarą negavo nekontaktinių valandų už darbą su vaikais. Tai tos pinigų sumos, kol kas mes ir klausim komisijos posėdį, mums nebuvo pateiktos, tačiau švietimo skyrius prisipažino, kad taip, auklėtojams nebuvo sumokėtas pilnas darbo užmokestis ir mes pareikalavome aiškiai švietimo skyrius, kad iki naujų metų tas atlygis būtų sumokėtas, būtų tiek, kiek turi būti priskaičiuota, turėtų būti išmokėta. O antra vertus, galbūt kai kas norėjo ir bausti tam tikrus darželių vadovas ar kažkaip švietimo skyrioje priešot problemų. Aš nemanau, kad baudosi ir tam tikrų problemų kelimai yra pagrindinis dalykas. Aš manau, kad reikia pirmiausiai kalbėtis. Galbūt nesupratimas, nežinojimas. Nes matote, jei viena mokykla buvo, vienas darželis būtų taip pasielgęs, bet pasielgė liktai šeši darželiai, vieni dalinai išmokėjo, kiti neišmokėjo. Aš manau, kad reikia galbūt mes klausim, gal reikia mokymų. Gal buhalterių? Gal buhalterių. Gal buhalterių klausimas. Gal reikia mokymų tiesiog ar darželių specialistam ar vadovams ar panašiai. Tai tiesiog aš manau, kad turėtų būti diskusija. Neieškoti iš karto kaltų ir iš karto nepradėti bausti. Taip, ar tai sutapimas, arba jūsų įtaka kur kas didesnė negu numanoma. Štai prisiminkime, sukritikavote laikrodžio ant rotušės bokšto idėją ir štai konkursas neįvyko. Manate, sutapimas ar ne? Manate, dėl įtakos mes niekada nekonkuruojame, mes esame kol kas iš 27 narių 4 nariai opozicijoje ir mes ne tik kritikuojame, jį pastebėjote ir dalyvavote labai dažnai ir šiaip stengiamės dažnai viešinti savo pasiūlymus, mes daugiau siūlymą siūlome, nei kritikuojame. Tai dėl miesto laikrodžio mes sakome, kad kažkada tai jo reikės. Bet ar dabar ir ar ant seno pastato uždėti tokį laikrodį, kuris, gal pirmiausia, mes galvokime, rekonstruokime pastatą į normalį apšildinimą. Juk miesto tai yra centras, juk čia yra eglutės uždegimas, čia visas procesas vyksta miesto centre. Tai gal mes pirmiausiai rekonstruokime pastatą, padarykime pastatą kaip žiūrimasi ir kad gražus būtų ir kad šiltas yra efektyvus. Ir tik tada galvokime apie tuos laikrodžius. Aš nemanau, kad dabar yra prioritetas pirkti miesto laikrodžiui, kai yra mieste tiek daug klausimų, kurie nėra įspręsti. Taip, ar gražiai jums Alytaus eglutė? Praėjau, kol kas dar nepapuošta, tai pažiūrėsime, man grožis priklauso nuo tiek, kiek jinai kainavo. Jei labai daug kainuos, tai gal tada tas grožis gali nublankyti, bet jie yra papuošta mūsų rankomis, alytiškių rankomis, bet kai žinau, laimėjo Kauno firma, pažiūrėsime papuošimą, tada galėsime sakyti, ar gražiai. Bet čia, grožis yra labai subtilus dalykas, kiekvieno mūsų čia tam tikras skonis yra tokį, kokį mes turime. Ačiū Jums. Jūs esate pasisakęs dėl vežėjų konkurso, tai yra dėl mikroautobusų važinėjančių mūsų mieste. Kaip žinia, baigėsi konkursas, tai tiesiog kas jūs neramina šiandien? Matote, aš tikrai labai daug kartų pasisakiau su vežėjais ir galbūt mes pykomės, galbūt mes po to bendravome, galbūt mes kažkiek tai diskutavome ir ne kažkiek diskutavome, o labai daug diskutavome dėl kainų, dėl kokybės ir panašiai. Aš manau, kad tiek ir vežėjai, tiek ir gyventojai ir visi kiti sutarė, kad ir savivaldybė, kad nėra pati geriausia paslauga dabar, nes šiandien man teko kalbėti su vienu neįgaliu asmeniu važinėjančiu ratukuose ir sakė, tikrai problema įlipti į autobusą, tai yra net vyresniems žmonėms įlipti į autobusą jau yra sudėtinga, bet žmonėms su ratukais praktiškai neįmanoma, jie turi arba važiuoti, arba niekur nevažiuoti. Tai dėl vežėjų mūsų yra vienas klausimas, kad mes norime geresnės paslaugos ir vežėjai liktai tą sako, kad galime suteikti. Tačiau paskutinio konkurso irgi jis neįvyko ir vežėjai nepateikė pasiūlymų. Mes vienas dalykas sakome, kad su vežėjais reikia kalbėti su Alytaus vežėjais. Tai yra mūsų žmonės, mūsų įmonės, pelnas lieka čia. Galbūt savivaldybė buvo pasišovus kviesti kitą įmonę, didelę įmonę, kuri aprūpintų visus vežėjus. Tai įsivaizduokite, tai jei mūsų vežėjai netikė net ir didelė įmonė. Tai kokis yra konkursas padarytas, kokios sunkios sąlygos. Aš labai norėčiau, kad būtų ta pati paslauga, gera kaina ir laimėtų mūsų vežėjai. Ar tai bus, ar tai savivaldybė padarys, nes, matote, tai yra darbo vietos, tai yra, nežinau,
šimtas, gal daugiau darbo vietų. 200. 200 darbo vietų, tai pasigalvokite. Tai reiškia, kaip didelė įmonė, kuri arba bus, arba nebus. Tai ar mūsų noras yra padaryti 200 bedarbių Lietuvoje, jų mes ir taip turime labai daug. Tai manau, kad reikėtų mums kurti darbo vietas, o ne žlugdyti jas. Taip, apie darbo vietas kalbant, na, dažnai kritikuojamas mūsų Alytaus pramonės parkas, kad mažai investuotų ir panašiai. Tad štai gera žinia, Kauno grūdai plečia savo veiklą Alytuje. Tai iš tikrųjų, aš gal visi kritikuoju ne pramonės parką, gal bet daugiau kritikuoju savivaldybės neveiksnumą pritraukti investuotojus. Tai yra durpės ten pramonės parke, ten dirvožėmis, ten niuansai. Kalbant apie Kauno grūdus, labai džiaugiuosi ir pats balsuosiu šį posėdį už. Tačiau, matote, truputį vėlgi skirtinga informacija gyventojams ir susitikimuose gyventojais paskelbėma, kad bus 220 darbo vietų. Tačiau sutartyje matome, kad parašyta 34 darbo vietos. Tai aš manau, kad gyventojams reikėtų pasakyti tiesą, kad perspektyvoje, tai įmonė gali pasakyti ir 5000 darbo vietų, galbūt perspektyvoje po 20 metų, bet kiek dabar yra darbo vietų. Tai aš džiaugiuosi, nes dar viena įmonė, kurią mes pasirašinėsime sutartį Sofobrands, tai nori keltis į pramonės parką ir taip toliau. Tai aš manau, kad čia savivaldybės dar tikrai yra nepadaryta viskas, ką galima padaryti ir savivaldybė reikėtų tikrai kreiptis pakankamai aktyviai bendrauti su verslininkais, su investuotojais. Tačiau matome tas bendradarbiavimas ir tokia yra verslo taryba, kuri pusantrų metų praktiškai ta verslo taryba buvo išjungta, jei taip galima pasakyti, jinai buvo panaikinta ir labai ilgas buvo procesas rinko žmonės. Tai kaip jinai suformuota, čia vėlgi kitos, gal čia net laidos klausimas didelės, tai kad verslininkai, kurie norėjo verslo asociacijos, kurios net nepateko į tam tikras tarybas ir kas atstovauja ką ir kokie jų pasiūlymai. Kol kas mes iš verslo tarybos negirdėjome nei vieno pasiūlymo, nei vieno pritarimo ar nepritarimo, nei, tarkim, vieno investuotojo klausimo, nei kitų klausimais. Tai net verslo taryba negirdėjau pasiūlymų. Praeitą posėdį balsavome dėl patentų kainų. Alytuje keičiasi labai smarkiai, sumažėjo patentų žmonės, kurie dirba su patentais. Ir niekas nekelia klausimo, kodėl sumažėjo. Tai tie patys mūsų žmonės, tos pačios mūsų įmonės arba kurie dirba su patentu, jų sumažėjo. Tai kur jie dingo? Ar jie emigravo? Ar jie išėjo į šešėlį? Ar dar kažkas? Tai aš manau, kad verslo taryba turėtų dirbti tam tikrais klausimais, duoti patarimus tarybos nariams, nes tikrai tarybos nariai negali būti kompetitingi visose klausimuose. Tai verslo taryba ir turėtų patarti mums, tačiau kol kas, ar jinai formali, ar jinai kokia, gal mes dar apie ją išgirsime, bet kol kas trūksta tokių dalykų. Taip, dar šiek tiek apie verslą. Jau šiame tarybos posėdėje bus klausimas dėl prekybos alkoholių laiko ribojimo naktinėme bare Vino Tapo. Tai iš tiesų ne pirmas kartas ir gerimo sesiulį, kurgi tas receptas, kad ir verslininkas, na, dirbtų, darbuotojai nebūtų atleisti, kad ir aplinkiniai gyventojai čia miesto centre ugnigesių gatvėje galėtų užsimiegoti ir kad jaunimas pagaliau galėtų pašėlti. Tai vienas dalykas, mes visi sutinkame, kad, tarkim, baras ar naktinis baras Vino Tapo, tai yra ne tik baras, ne tik lankytina vieta, bet ir dar vienas dalykas, tai yra ir verslas. Ten dirba 14 žmonių, tai ne tiek daug, ne tiek mažai. Vienas dalykas, gyventojai skundžiasi dėl triukšmo, tačiau mes pradėjome nagrinėti tą klausimą ir kiek kelintą kartą savivaldybės tarybai atnešamas tas pats klausimas, kaip bus apriboti alkoholio laiką. Žinome, jei apribosim alkoholio laiką, tarkim, naktiniame bare, nu tai nieks neįsien, nu logiška, įmonė iš karto užsidarys. Tai kalbėdami tik su naktinio baro atstovais, kalbėdami tik su gyventojais, aš manau, kad mes priėmėme tokį logiškiausią sprendimą, nes pagrindinis yra triukšmas. Yra ne iš baro, o prie baro arba mašinose, kur sėdi, garsiai leidžia muziką, vartoja alkoholį ir šaukia ir taip toliau. Tai mūsų pasiūlymas, mes šiandieną pateikėme tarybą alternatyvų klausimą, kad ne uždaryti baro, o būtent apriboti eismą ugnigesių gatvėje ir būtent visą automobilius perkelti į centrinę Nemuno vadinamą ar Palermo vadinamą aikštelę ir ten įsispręstų problema, nes pagrindinis dalykas, jie netriušmaus, o žinote, žiemą, nu, nepristovėsi 2 valandas laukia, nepritriukšmausi, tai arba įsi vidų, arba grįžti atgal į automobilius, tai automobiliai bus kažkur kitur, tai gyventojai galės ramiai užsimiegoti ir verslas galės funkcionuoti, nes kitaip miestas taps nepatraukliu, jei mes neturėsime naktinio gyvenimo, tai nei studentai norės į čia atvažiuoti studijuoti, nei jaunimas norės čia likti, nei jaunimas norės pas tėvus grįžti, nes tikrai tikėtina, kad grįžti pas
pas tėvus, po to išeina į miestą, susitinka su draugais ir panašiai. Antras dalykas, mūsų čia verslininkai, mūsų čia yra darbo vietos ir panašiai. Tai mes turime žiūrėti ne tik, kad triukšmas ir jaunimas, problema, alkoholis ir panašiai. Mes turime žiūrėti kompleksiškiau, nes tai yra, turime miestą išlaikyti jauną ir perspektyvų. Taip, mūsų pokalbio temos labai kontrastingos. Normalu. Nuo jaunimo, nuo šėlionių iki mirties. Taigi, oriai su dvasininkų, psichologų ir medikų priežiūra numirti jau Europoje gerai žinomuose namuose hospise. Steigti hospisą ir Alytuje planuojama jau seniai. Toks yra entuziastas, tėviškės namų vadovas, viešosios įstaigos Eimantas Balaika. Ir štai praėjusiais metais, nežinau, kaip balsavote jūs, tačiau tarybos dauguma pasisakė už hospiso steigimą. Tačiau praėjo metai, na, tarsi niekas nieko nedaro, tėviškės namų vadovas kreipėsi į peticijų komisija tarsi nori siūlyti tarybos nariams tam tikrus sprendimus, kuris galėtų įsikurti ir taip toliau. Kai kurie tarybos nariai, sakykime, iš konservatorių frakcijos, ponas Jezepčikas sako, kad mes dar nepribrendę hospisui, kad pas mus yra didesnių problemų, kad tai yra per brangu ir taip toliau. Labai įdomus, jautrus klausimas, įdomu jūsų kaip jauno tarybos nario, patyrusio politikoje, bet amžiumi jauno. Tai principas yra toks, kad mes tikrai pritarėme ir prieš metus laiko šitam klausimui, ir aš pats peticijų komisijoje dirbu, ir peticijų komisijoje mes pritarėme, ir pagalvokite, tai tūkstantis gyventojų kreipėsi, tai ne trys, ne penki žmonės, kurie sugalvoja entuziastai, bet tai tūkstantis žmonių, kurie kreipėsi į peticijų komisiją prašydami, kad pagaliau pradėkit judinti. Vakar kaip tik buvo posėdis dėl hospiso, ir principas yra toks. Aš matau nesusikalbėjimą mūsų įstaigų. Tai nesusikalba reabilitacijos centras, ligoninė, galbūt kūdikių namai, galbūt poliklinika ir visi teikiam panašį paslaugas, visi sutinkamai, kad reikia ir kažkodėl nevyksta. Tai vienas dalykas, ką mes ir vakar pasiūlėme ir lygtai priėmė tokį sprendimo, administracija turi pradėti vadovauti šitai grupiai. Turi sukviesti visas įstaigas ir pasakyti, nes kai kur yra įranga, kai kur yra lovos, kai kur yra patalpos, tai mums tik tai reikia pasidalinti atsakomybėmis, kas ką darys, jei mums reikia naujos įstaigos, mes ją kūrėme, mes įkurdami tą įstaigą, aš tikrai už, nes tikrai tokia įstaiga reikalinga, kiek dabar Alytus sensta. Ir mes norim, nenorim, ką norim pasakyti, kol kas šią kadenciją bent mes matome, kad Alytus sensta, tai jei mes neįsimsime aktyvių priemonių ir ateityje to hospiso labai labai reikės ir labai labai smarkiai išauks poreikis hospiso idėjai. Taip, jūs paminėjote, kad vis tik to imtis reikėtų, derėtų kažkokią darbo grupę steigti administracijai. Administracijoje, na, dabar toks jau metas, dabar neprisimtų prieš kiek laiko, galbūt prieš pusmetį, iš administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigų pasitraukė Kęstutis Žuromskas. Dabar administracijos direktorius turi vieną pavaduotoją, kuri kuruoja daugiau tokias socialinės, kultūros. Sritis. Na ir iš tiesų administracijos direktorius Vytautas Jastremskas sako, kad jam sunku. Taigi, visai neseniai direktorius Vytautas Jastremskas pristatė galimą kandidatą, kurį veikiausiai jums bus teikiama siūlyti jau šį ketvirtadienį vyksiančiame tarybos posėdėje. Taigi, direktorius pavaduotoja, sakykime, tiems ūkiniams visiems reikalams, siūloma dabartinė Alytaus miesto mero patarėja ponia Ramanauskinė Vilija. Tai kaipgi jūs manote, reikia viski talkos direktoriui ar nereikia? Tai vienareikšmiškai, kad reikia, mes kažkada tai buvo ponas Kęstutis Žuromskas, kuris tikrai kaip specialistas kompetitingas. Taip, visi sako, va, specialistas. Jo, ir vienas dalykas, kad net kai tvirtinom, opozicija tikrai neprieštaravo, o kai atleidinėjom, mes net įprašėm ir įtikinėjom, Kęstutį, kad neišeikite, nes tikrai bus problema, nebus kam dirbti. Aišku, pusė metų paieškos, man tai iš tikrųjų keista, nuo paskelbimo konkursą, ateis tikrai į miestį, ateis profesionalų į savivaldybę ar panašiai. Galbūt, sakoma, ta politinė vieta ir taip toliau. Bet, nu, jei jau neturi iš savęs ko paimti, tai gal nereikia statyti bet ko į tą vietą. Taip, buvom susitikėjame su meru, labai labai jau gal trečias per visą kadenciją susitikimą su meru, kuris įvyko. Tai buvo pakviesti, buvo pristatyta Vilija ir pasiūlyta mums palaikyti. Mūsų vienas tai yra klausimas. Ar tikrai nėra profesionalių
profesionalesnių žmonių. Jinai kaip žurnalistė, 17 metų pradirbo žurnalistikoje, jinai kaip žurnalistė yra profesionali. Ir parašyti straipsnį, tarkim, yra neigiama informacija, jinai sugeba parašyti, kad viskas čia yra Lietuvoje gerai, viskas yra teigiama, viskas rožėm klota ar panašiai žydė visur iš gėlės. Tai jinai kaip specialistė, žurnalistė yra labai gera. Ar jinai gali būti gera specialistė dirbant ūkinius klausimus, nes čia yra ne iš švietimo skyrių, mes gal sakėm, gal geriau tinka iš švietimo skyrių, į kultūros skyrių ir panašiai, bet ar tinka, kaip specialistė, mes keliame klausimus ūkiui vadovauti, vadovauti infrastruktūrai visai, vadovauti keliams, tiltams, projektams, nu, bet kam, kas yra susijęs su infrastruktūrai, skyrius švietimas, sportas ir kultūra, tai nu, mums kyla klausimas, tai ar jie užteks kompetencijos ir panašiai. Meras savo, kad užteks, mums dar kyla abejonių, tai pamatysim rytoj posėdį, ar valdančioji dauguma yra, ar prabalsuos už ją. Taip, ne rytoj trečiadienis. Ketvirtadienis. Taip, ketvirtadienį, bet greičiausiai balsavimas bus slaptas? Be abejo slaptas. Tai, tai kai balsuosit ir neatskleisit dabar studijoje, nors politiko išpažintis? Aš manau, kad galiu pasakyti, aš balsuosiu prieš. Ir čia nereikia kažko slėpti ir aš kaip politikas, aš manau, kad tikrai Alytuje yra žmonių, kurie yra kur kas kompetentingesni už pateiktą kandidatą. Tai aš manau, kad jei savivaldybė neranda pas save ir neranda jau tų politinio pasitikėjimo, tai tokiu paskelbė konkursą ir ateis tikrai daug specialistų. Nes matote, ateiti metai 3 mėnesiai liko iki rinkimų kitų. Po to pasibaigė sutartį su tais vadovais. Tai matote, ateiti ir pusę metų ar metus mokintis, jau nėra kada čia mokintis. Čia dabar Alytuje reikia dirbti, reikia priminėti sprendimus, reikia, matote, kiek problemų gatvės, žiedai, keliai ir taip toliau infrastruktūra, visi objektai, kurie stringa, čia reikia dirbti, o dabar ateis žmogus tikėtina, kad ateis mokintis, tai mano nuomonė yra tokia. Ir aš nebijau pasakyti, kad balsuosiu prieš. Ačiū Jums už atvirumą. Ir pats deklaruojate, kad gyvenate bute, tai vat, mes kalbame apie ūkinius dalykus, automobilių stovėjimo aikštelės, ar kreipiasi Jūs gyventojai dėl tų problemų ir, na, kaipgi čia išbristi mums iš tų problemų? Tai iš tikrųjų praeitą savaitę teko dalyvauti net ir su daugiabučių pirmininkais susitikime, dėl irgi buvo kabinės klausimas dėl aikštelių, dėl rezervavimo vietų, gyventojai nori plėstis, tačiau reikia palikti tam tikrų vietų laisvų ir taip toliau, taip toliau. Aišku, vienas dalykas yra blogas ir aš pasisakiau, kalbėdamas su gyventojais, kad kažkada 70-80 metai, kur buvo projektuoti, tarkim, namai, tai buvo dviem butams viena mašina. Ir mes pasidarę, įsidokite, 4 namai kvadrate yra ir viduje yra aikštelė. Jau ten vietas daugiau nepadarysi. Tai vienas dalykas, kad mes ir sakome, galbūt reikia, tarkim, net ir gal tiksime siūlymą, žiūrėsime, kiek yra bulerinės, tarkim, kurios nenaudojamo šiuo metu, jos nereikalingos. Gal reikėtų nugriauti ir toje vietoje leisti gyventojams statyti automobilius. Yra iš tikrųjų mokyklų teritorijos, kurios irgi vienai per kitaip, gal ar jos visos yra naudojamos. Galbūt darželio teritorijos, gal mes galim išasfaltuoti kažkur darželio aikštelėje, padaryti aikštelę, kai dieną atvažiuoja tėveliai pasimti savo vaikus ir palieka ir po to vakare jau gali sėti ir gyventojai. Galbūt reikėtų apie tai galvoti, nes tam tikrų sprendimų ieškoti, nes tam pačiam, kad va prie pat namų nebus. Aš manau, kad yra žaliųjų plotų, laisvų plotų, kurie nenaudojami, galbūt apleisti ir panašiai mieste reikėtų pasižiūrėti. Gal juose mes galime įrengti aikšteles, didelės aikšteles ir kur galėtų iš viso mikrorajono ten statyti automobilį. Tai tiesiog aš manau, kad reikia diskusijos, reikia pradėti žiūrėti ir gyventi. Ir namų pirmininkai labai aktyviai tą palaiko, sako, kad taip, iš tikrųjų reikia spręsti, tai o kaip spręsti, tai priklauso nuo mūsų visų. Ačiū Jums. Mūsų laikas nenumaldomai senka. Paprastai daugeliu tarybos narių, kurie čia būna šioje studijoje, pateikiu klausimą dėl atliekų, dėl tų šiukšlių vadinamo klausimo, kuris paprastai pas mus vis tiek Alytuje jau verda daug metų ir vis tiek kažkaip nenustoja kunkuliuoti. Ir dar virs, aš manau. Vienas dalykas, aišku, kad mes, kai buvo keliama šiukšlių mokestis, mūsų socialdemokratų frakcija nebalsavo už šitą kelimą ir mes sakėm, kad ne taip reikia daryti. Tikrai taip, dalyvavome įvairiose darbo grupėse, dalyvavome, renkame informaciją ir pritarėme ir įvairiems siūlymams, kur, kad tarkim, atlikas reikia sverti. Mes sakome taip, mes sutinkam, kad atlikas reikia sverti. Kad reikia gyventojus ugdyti ir rušiuoti, nes dabar gyventojai, ar jis rušiuoja ar nerušiuoja, jam nėra motivacijos. Dabar butas, jei žmogus turi du butus arba turi butą sodybą, kaip žinome, vis tik reikia už viską mokėti. Nėra, kad tarkim, į tavo, tai už vieną mokė, už kitą gal pusę mokė ir panašiai. Tai matote, kai nėra gyventojams noro rūšiuoti, kai
Tai savivaldybė uždeda mokesčius, o paskutiniu atveju buvom susitikimi irgi su gyventojais ir panašiai, ir buvo pasakyti, kad administracijos direktorius, kad susitikime su ekonomijos įmonė, kuri veža šiukšlės, pasiūlyta buvo sverti šiukšlės. Ar tikrai tik gyventojai pagamino tų šiukšlių, nes visiems yra kyla klausimas, ar tikrai tų šiukšlių pagamino tiek. Tai likti įmonės atstovas sako, nelabai noriu, bet palaukite. Noriu ir nenoriu. Tai yra gyventojai moka už paslaugą ir mes turim užsakyti muziką. Mes turim pasakyti, kad mes norime arba nenorime. Bet kai įmonė vadovauja savivaldybei, nu, turime situaciją, kokią turime šiukles. Todėl sudėtingai pažiūrėti, ar šią kadenciją šiukles atpiks. Ačiū Jums. Socialinio būsto klausimai. Kiek dar turim šios problemos, daug ir kiek jie aktuali Lietuvoje? Iš tikrųjų, socialinio būsto laukia nemažai šeimų. Aišku, kai kurios šeimos, kaip būtų gaila, nesulaukė išvyko į ūsinį, emigravo ir aš abejoju, ar mums jas pavyks ateityje vėlgi prisikviesti. Tai labai dažnai kreipėmės tų klausimų, įsiblystėbė ar kalbėjome ir šiuo metu yra perkamas būstas. Tačiau principas yra toks, patys gyventojai, susitikime su gyventojais, buvo išgirsta, kad socialinis būstas gautas iš savivaldybės, jis yra dar pernuomojimas. Ir yra faktai, ir iš savivaldybės buvo patikti tie faktai, ir namų pirmininkai patikė tuos faktus, nes namų pirmininkai geriausiai žino, kas jų name gyvena, kas jų moka ar nemoka. Ir ne tik, kad patikė, kad buvo nuomojimas, bet dar ir pridaroma skolų ir ant gyventojų pečių gulotos skolos. Savivaldybė likti netikrai po pečiais, ar nori apmokėti, ar nenori. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas dėl socialinio būsto, kad gauna asmenys, kurie neturėtų gauti. Kažkada gal prieš, kaip pavyzdys, prieš pusę metų ar daugiau, mes skiriame socialinį būsta asmeniui, kuris gauna 33 tūkstančius eurų pajamų per metus. Tai reiškia, įsivaizduokite, kad jis dviese gyvena, žmogus su vaiku, ir gauna 33 tūkstančius, kuris iš mūsų tiek uždirba, ir kuris iš mūsų gauna tiek pajamų, ir ar tam žmogui reikia būti socialinio būsto. O yra tėvai, kuris turi 6-7 vaikus, kur gyvena vieno kambario būte ir jį nesulaukia. Tai iš tikrųjų, tie gyventojai, matydami tokią neteisybę, laukia, ir jei leitų laukia 10, 13 ar 15 metų ir nesulaukia socialinio būsto, tai tiesiog tu gal sakai, gal tikrai neverta čia laukti, gal važiuoju, ūsinį emigruoju, bent kažkai galėsiu jausti žmogumi. Tai jei mes ir toliau vykdysim tokią socialinio būsto tvarką ir toliau taip lietai stumsis šitie dalykai, tai aš manau, kad Alytus ne tik sumažės tūkstančių per metus, bet gal ir daugiau. Tai mums reikia susiimti šitoje vietoje, reikia kalbėti su gyventojais ir mūsų prioritetai, pažiūrėkite. Mes nakvynės namams, tiems žmonėms, kurie visą gyvenimą vartojo alkoholį, neįdėjo galbūt ne euro į savivaldybės biudžetą, į valstybės biudžetą, tiesiog tik tai naudojosi savivaldybės ir valstybės biudžetu. Dabar jau mes 10 kvadratų kambarėliai, mes jiem rekonstruojame už 30 tūkstančių eurų 10 kvadratų kambarėliai. Tai, o tiems žmonėms, jauniems, jaunoms šeimoms, kurie čia kurs pridėtinę vertę, kurie augins čia vaikus, kurie čia darys ir panašiai kažką, mes jiems neduodame nieko. Tai kur yra prioritetas? Tai yra tas strateginis klausimas, į ką mes esame orientuoti. Ar į jaunas šeimas, kurios čia ugdys vaikus, kur bus pilnos mokyklos, kur bus pilni darželiai, kur bus eis, jie pirks, vartos, eis į kino teatrą ir panašiai. Ar mes sakome, kad mums labai svarbu išlaikyti socialinį ir remtinus asmenis. Taip ir jiems reikia. Bet pirmiausia, kai neliks problemų su jaunimu, su jaunais asmenim, tada mes spręsime tas problemas. O dabar mes tik tai savo pinigus perkeliam visai kitur. Tai ar tai yra teisinga, aš manau, kad ne. Taip, dėl vaikų darželio rekonstrukcijos. Tai iš tikrųjų šiuo metu planuojama socialinis skyrius ir kadangi socialinis skyrius yra mūsų Alytuje pakankamai didelis ir gerai dirbantis, jį iš poliklinikos planuoja iškelti į vieną iš darželių esantį Dainavos mikrorajone. Ar ten yra pats geriausias variantas, nes įsivaizduokite, senas darželis, jį reikia, kad pritaikyti socialiniam skyriui, reikia investicijų maždaug virš 400 tūkstančių. Tai plus dar 250 tūkstančių atvedimų į kelio padarimo aikštelės. Ir plus dar beveik 500 tūkstančių pastato apšiltinimo, ar gal šiek tiek net ir daugiau. Tai gaunas 1 200 000 būtent to darželio įrengimui. Ir mes turėsim Dainavos rajone kažkur darželį. Ar tai bus patogu? Aš manau, kad netrukus atsilaisvins tiek ir kitų darželių, ir mokyklų. Ir gal mes už 1 200 000 gal mes galim pastatyti naują pastatą, naują, modernų, šiuolaikišką, šiltą, efektyvų ir panašiai, o ne iš seno turėti kažką. Galbūt, jei tas darželis matome reikalingas, nugriaukime, padarykime sovėjimo iš šalės, įspręsime
aikštelės, o kažkur kitur mes pastatysime normalią įstaigą. Tai čia tik tai tiesiog nu, klausimas, skaičiavimas, ar tu jautiesi šiame mieste šeimininkas, ar tu nori, kad jam būtų geriau, nes aš manau, už savus pinigus, jei mes darytume namuose, turėtume tokius, mes nerekonstruotume seną, mes galbūt griautume, pastatytume naują ir dar pigiau pastatytume. Tai čia tik tai prioritetų klausimas yra. Kągi, mūsų laikas išseko ir tiesiog pabaigai, iki kadencijos pabaigos liko vos metai ir 3 mėnesiai, tai tiesiog, na, ko palinkėtumėt pat sau? No, geras klausimas. Aš galbūt palinkėčiau savo, kad ir toliau stengčiausi, kiek įmanoma, įsiklausyti tuos pačius gyventojus, kalbėti su jais ir nepabijoti teikti siūlymus, nes iš tikrųjų nėra labai malonu ar kritikuoti, ar teikti kažkokius kitokius siūlymus, nei siūlo valdančioji dauguma. Ir aš norėčiau savo palinkėti, kad kaip yra kažkada tai linkėjau savo laidoje, kad baigus kadenciją, galėčiau pasakyti, tikrai padariau viską, ką galėjau padaryti, kas buvo mano jėgomis. Tai. O gyventojams, aš, aišku, dar talokai, kalėdos, bet kadangi netoli pasimatysime tokios laidose, tai linkiu gerų švenčių. Tai kągi, dėkoju, kad atvykote į mūsų studiją. Na, o jūs, mėly žiūrovai, jeigu šio pokalbio nesuspėjote pamatyti nuo pradžių, jo įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Viskai geriausia.